Šiomis dienomis Lietuva jau 19 kartą pagerbė sausio 13-osios aukas. Minėdami Laisvės gynėjų dieną, nusilenkėme tiems, kurie 1991 sausio naktį nepabūgo sovietų tankų ir stojo ginti jaunos, mažiau kaip prieš metus nepriklausomybę atkūrusios Lietuvos valstybės. 14 iš mūsų tautiečių sumokėjo pačią didžiausią savo gyvybės kainą. Antradienio vakarą, kaip ir kasmet, atminimo laužai suliepsnojo prie televizijos bokšto Lietuvos nacionalinio radio ir televizijos bei nepriklausomybės aikštėje. Trečiadienį, sausio 13-ąją, laisvės gynėjai bus pagerbti iškilmingame posėdyje Seime, o žuvusieji Antakalnio kapinėse. Renginiai skirti sausio 13-osios didvyriams pagerbti vyksta visoje Lietuvoje, nes nors ano meto įvykiai šalies istoriją paženklino skausmo ir netekties ženklų, jie buvo ir atsidavimo savo valstybei ženklai.